mes. Amen, olé, daug valgyklų. Karnimo kamos bandelė. O menulėje gyvena elniai. Ir nenumusia mašinos. Kai jie žiūri šitaip švelniai, net vaikams nėra anginos. Ten kiekvienas pats saunojus, ten visai nereikia skėčių. O menulį yra drakonų, jūs paglostyti galim. Bet kodėl, kodėlgi broli, tas menulis taip toli. Taip toli, taip toli.